Labadiena, šiandien čia susirinkome aptarti lietuvių kalbos ir literatūros brandos egzamino aktualijų. Transliacija vyksta iš ugdymo plėtotės centro mokytojo televizijos studijos. Mūsų pokalbį dalyvaus daktarė Irena Smetonienė, Vilniaus universiteto lietuvių kalbos katedros profesorė, daktaras Dainius Vaitiekūnas, Lietuvos edukologijos universiteto lietuvių literatūros lyginamosios katedros profesorius, daktarė Zita Nauckūnaitė, Lietuvos edukologijos universiteto lietuvių kalbos ir literatūros didaktikos katedros docentė, ugdymo plėtotės centro kalbų ir meninio ugdymo skyriaus vedėja. Ko gero, didžiausia šių metų naujovė šiek tiek pasikeitusios vertinimo normos. Patvirtintos lapkričio 13 dieną. Šis normų keitimas, pasikartosiu, kad jis nėra esminis, turi priešistorę. Taigi viskas prasidėjo nuo sunkumų, kuriuos patyrė vertintojai, vertindami giliai ir formaliją struktūrą. Anot jų tai buvo vienas kitą dengiantis kriterijai. Siekdamas išspręsti šią problemą, egzaminų centras kreipėsi į profesorę Ireną Smetonienį ir Dainių Vaitiekūną. Gerbiamas Dainiau, ką atradote skaitydamas šių metų abiturientų darbus? Ačiū pirmiausia Jums už galimybę čia dalyvauti ir pasisakyti, ir už galimybę taip pat paskaityti tikrai nemažai rašinių. Pirmas įspūdis, ką norėčiau pasakyti iš karto, tai yra begalinis dėkingumas mokytojams, kurie tikrai daug padarė, manyčiau, daug pastangų, aukojo kad mokiniai parašytų tas rašinius. Ir iš tų rašinių, kurias skaičiau, buvo matyti, kaip jie vis dėlto mokosi struktūros, minčių dėstymo, taip, tam tikros eigos, kompozicijos, kokius kūrinius skaito, ką ten pamato. Ir man atrodo, kad tam tikri trūkumai gal daugiau susijęs su, gal, sakykim taip, tam tikrais atsitiktiniais tokiais gal dalykais, gal jaudulys, gal mokinių kažkoks, jų pačių nepakankamas galbūt interesas. Ir aš keletą galbūt tokių, taupydamas laiką, pastabų norėčiau parodyti lenteliai. Keli klausimai tiesiog. Pirmas dalykas, ko vengti rašinėje. Pagalvojau, kas čia būtų, man atrodo, svarbu. Turbūt, nežinau, ar aš čia kažką labai revoliucingai naujo pasakysiu, bet vėlgi matyti yra tam tikras, trafaretas. Tai gana saugu, turbūt, mokiniams slėptis už tam tikrų išmoktų dalykų, kaip pradėti, kaip pabaigti, ar ne, kaip apibūdinti autorių, ar ne, ką pasakyti apie kūrinį. Ir man atrodo, kai kurios tokius pastoviosius epitetus, keliaujančius iš vieno rašinio kitą, galima tiesiog lengvai pritaikyti ne vienam kūriniui. Ir jei, manyčiau, jei tam tikra pastaba tinka ne tik ne vienam kūriniui, bet ir daugiau kam, tai matyt kažkas negerai. Pernelyg bendra ir panašu į tam tikrą klišę ir tokį, savarankiškumą stygių. Taip pat matai, kaip mokinys, galbūt kaip tam tikra kempinė, prisigeria citatų ir minčių tam tikrų ir jas išdėsto kaip savo. Beveik, nors atpažįsti kartais už jų slypinti autorių, turiu galvoje pirmiausia kritikos mintis. Čia kažkoks, bet toj vietoj, man atrodo, tam tikras, nežinau, neapsižiūrėjimas, kūrinius cituoja, mes stebim tas citatas, bet kaip yra su kritikų mintimis. Kitas dalykas, pasitaiko kitų minčių, tam tikro, ne tik kitų minčių atpasakom, bet ir siužeto. Yra, tai galbūt ir neblogai matyti iš to, kad mokinys pasiskaitęs, taip, tas tiesioginis sąlytis su tekstu, bet pračiuožiama tada nesuformuojama problema, užsižaidžiama tokių siužeto perpasakomų ir to vietoj aš prisimenu tokią skrajojančią mintį, kad kas yra interpretacija ar analizė ar gera kritika, tai siužeto perpasakojimas jo neperpasakoja. Toliau, aišku,
kišo kartais tokios nepakomentuotos citatos iš kūrinio, nesukabintos, nesusietos. Toliau, ką galima pastebėti, turinio ir formų atskirimas tam tikras. Toks vaizdas, kad kartais išpilamas, išpilamas turinys, ar ne, kalbam apie kūrinio turinį, o forma kažkaip padinama į šalį. Ir yra tam tikro vengimo rašyti apie formą, bet čia galbūt bandyt galima sieti formos niansus ir turinio niansus, interpretuojant kūrinį. Na ir, aišku, pernelyg didelis dėmesys rašytojo biografijoms. Na, gal tai ir neblogai, ypač jei biografijos dramatiškos, o tokių yra, be abejo, štai prisiminkim, kad ir Sruoga, ne? Bet tai gali užgošti kūrinį. Ir bendras toks pastebėjimas, ką turbūt mes skaitydami su kolege atkreipiam dėmesį, jeigu kalbėsime apie tą santykį su kūriniu, tai yra vienas toks svarbus galbūt niuansas, estetinis tikras santykis. Vis dėlto turime reikalą su grožiniais kūriniais, kaip mes sakome. Ar ne, ne iliustracijom kažkokių temų, idėjų, taip, bet na, tam tikro grožėjimuose vis dėlto norėtųsi to tokio pastebėjimo ir kūrinio sąrangos ir panašiai. Aš čia to vietą prisiminsiu profesorių Rimvydą Šilbairį, kuris mums dar studentėlėms atvykęs iš tolimosios Amerikos, atsimenu, skaityti paskaitų, visą laiką kartodavo: pala, pala, sustokit. Sustokit, pasigrožėkit, ar jaučiat kokią gražią tą eilutę? Tai mes, nu ir ką, maždaug. Tai, žodžiu, tas instrumentinis toksai santykis, tai yra žinojimas, ko ieškoti ir ką atrasti, tai čia ne tik mokinių turbūt bėda ir viena, čia tokia platesnė, galbūt, sakyčiau, kultūrinė problema. Kitas dalykas, man atrodo, pastebėta yra ir tai, kad tokia savarankiškesnė mintį, įdomesnė mintį provokavo ir tokios ne visai tradicinės temų formuluotės, tarkim, kasdienybės grožio tema, kad ir inteligentų tema, tom temom buvo labai įdomių pastabų. Tai kažkaip buvo sukabinta su mokinio patirtim, jo jam tai pasirodė aktualu. Na, kitas dalykas, dėl ko tenka apgailestauti, tos šiuolaikinės literatūros tam tikras stygius yra nuorodų į ją, nes man atrodo, mokinio artimesnė karta galėtų jam tą literatūrą ir suaktualinti dažnusyk, ar ne, ir tokį polemiškesnį santykį įvesti. Bet be abejo, yra tų nuorodų ir visą laiką džiaugiesi tokias sutikdamas ir netikėtas visai ir iš vieno ar kito autorių spektaklį, tai tiesiog gražu. Dar paskutinę gal skaidrę galima. Ir klausimai tokiai diskusijai, sakyčiau, ką galima būtų kalbėtis. Vienas turbūt dalykas, ar tikrai mums pakanka priemonių skatinti kūrybiškumą, originalumą, apsiskaitimą ir kultūrinį raštingumą. Kuo platesnė, aš turiu galvoje, ne tą standartinį, tokį minimalų, kaip sakant, programinį galbūt. Bet jeigu mes kalbam apie tą siekį pačiu aukščiausiu vertinimu, tai čia turbūt turėtų būti jau ta aukščiausia lyga, įsivaizduoju, kur na, susirėmė tokia labai kultūriškai, stipriai motyvuota, argumentuota mintis. Ir kitas dalykas, klausiau, ar tikrai, tam vėlgi kalbu apie aukščiausius vertinimus, svarbiausia išmokti tokius formaliosios teksto konstrukcinius elementus ir taip pat tą dėliojant rašinį. Gal čia vis dėlto galima kalbėti ir apie tam tikrą improvizaciją. Toliau ir kitas klausimas, ką dar labiau paskatinti, kaip dar labiau paskatinti plėsti mokinius savo kultūrinį, literatūrinį akiratį, tą didį meninį skonį, savarankišką požiūrį. Aš suprantu, galbūt čia kurie klausimai gal šiek tiek skamba idealistiškai, bet aš turiu pabrėžti, kad šiuo atveju kalbam apie aukščiausius balus. Čia matyčiau dar tam tikrą problemą, gradaciją, nes kartais atsiduria vienoje, tarsi plokštumoje, tas standartinis toksai, sakykime, rašinys, ne, tvarkingas išoriškai, taip, yra tiek, kiek reikia autoriui,
ir tas nestandartinis su kažkokia kita mintim, ir jie lyg ir, na, tampa vienodi savotiškai. Tai tokie galbūt trumpai klausimai. Ačiū už klausimus. Galbūt prie klausimų eisim tada, kai Irena pristatys mums savo kaip retorikos specialistės įžvalgas. Taigi, Irena, prašom. Labą dieną, mėlyjei kolegos. Nors aš jūsų nematau, bet sveikinuosi su kiekvienu, kuris mane pažįstate ir kuriuos aš pažįstu, linkėjimais savo mielai Žemaitijai siunčiu, kuo gražiausius linkėjimus ir mokytojams Žemaitijos. Norėdama pratesti Dainiaus mintį, iš karto pradedu nuo retorikos dalykų. Tas, kas dalyvavote mano paskaitose, puikiai prisimenate, aš sakiau, kad kitas požiūris ateina į stilistiką. 20 amžiaus antrame dešimtmetyje jau imta kalbėti, kad retorika buvo nustumta visiškai nepelnytai. Ir tai, kokia buvo retorika klasikiniais mūsų vadinamaisiais laikais iki viduramžių, iki vadinamosios retorikos revoliucijos, tai buvo šiek tiek kitokia ir viskas buvo daroma per retoriką. Jeigu prisimenate, aš jums tada sakiau, į rašinį arba į bet kokį kitą tekstą reikia žiūrėti per retorikos prizmę. O kadangi matau, jog yra ir iš ankstinių klausimų apie skirtumą, kuo skiriasi stilistika nuo retorikos, ir kad tai būtų ne vien mano mintis, jeigu kam nors nebūčiau autoritetas, aš norėčiau pacituoti iš knygos, o mokytojai, kaip žinau, visą laiką domisi ir mokslinio literatūra. Čia yra straipsnių rinkinys, jis pasirodė po stilistikos konferencijos organizuotos kartu su LEU šiuolaikinės stilistikos kryptys ir problemos. Ir kaip toks įvadinis straipsnis buvo profesorės Koženiauskienės, kuri, kai aš perskaičiau ir parašiau analizę visų 100 darbų, kuriuos teko skaityti, profesorė sakė, kad pasirašo po kiekvienu mano žodžiu. Ir jie labai suinteresuota, kad vaikų rašiniai būtų šiek tiek kitokie. Kas buvote Jablonskio konferencijoje, girdėjote profesorės pranešimą. Jie iš pradžių rašė pranešimą, remdamasi tik savo anūko rašiniais, bet kai aš jai parodžiau savo turimus darbus, jis sakė, yra baisiau, negu aš įsivaizdavau. Ir žinau, kad ji yra parašiusi Gitanai asmeninį turbūt tokį laišką, bet ji labai džiaugiasi pamačiusi, kad vis dėlto atkreiptas dėmesys į originalius rašto darbus. Taigi ji, rašydama savo programinį straipsnį, sako, kad kardinaliai šiais laikais pasikeitė naujosios retorikos kūrėjų požiūris į tropus, ypač į metaforą, į kurią paprastai buvo žiūrima kaip į literatų ar oratorių privilegiją, kalbos puošmeną, tarsi kokią išorinę aplikaciją. Buvo sudarytas klaidingas įspūdis, kad ne tik meno kūrinių autoriai kalba tropais ir figūromis. O štai kognityvistai kalba apie metaforą kaip vidinį kūrybinio matymo ir mąstymo fenomeną, būdinga ne tik literatams, bet ir eiliniams žmonėms. Iš tiesų, tropų ir figūrų prisodrinti kasdieniai tekstai žmonių, net negirdėjusių šių terminų. Dažnumų skaičiavimo metodu, pavyzdžiui, nustatyta, kad žmonės pavartoja maždaug po 6 metaforas per vieną kalbėjimo minutę. Televizijos debatuose ir žinių programuose kalbėtojai pasako kokią nors metaforą, kas 25 žodis. Vadinasi, metafora būdinga visų žmonių ir įvairaus pobūdžio kalbai. Iš tų darbų, kuriuos skaičiau, teko matyti, kad kaip stilistikos klaidos yra pažymėtos tokios neįprastos metaforos, kai kur netokaziniai dariniai. Vadinasi, negalima kalbėti apie prastą darbą, jeigu jame yra daug metaforų. Tos metaforos gali būti nesuprantamos. Taip, jums kaip taisytojams, mums kaip skaitytojams, bet jos yra artimos vaikui. Juk tą puikiai žinome, kad jo patirtis leidžia kalbėti tik tai tam tikromis metaforomis. Ir visiškai kitoks skirtumas bus, kai jis baigs mokslus arba sulauks mūsų metų. Toliau profesorė rašo, kad įsiplėtė ir naujosios retorikos erdvės, į tai norėčiau ypač atkreipti dėmesį. Retorikoje telpa ir sakytinis, ir rašytinis žodis, kuriuos siekima įtikinti, paveikti adresatą. Geras stilius – tai tikslingas minčių ir žodžių pritaikymas veiklos sričiai, turiniui, progai ir kalbėjimo situacijai, vietai, laikui, aplinkai ir adresatui. Juk tą rašo jau ir profesorius Župerka, kuris yra kaip stilistikos atstovas. Vadinasi, visiškai teisėta yra profesorės išvada, kad retorika visiškai įtraukė stilistiką
išaugusią ir praturtintą naujais atradimais, kaip teisėtą ir visada labai svarbią struktūrinę dalį, ir sinekdochos principų susikeitė vietomis, tapo visuma vietoj dalies. Atkreiptinas dėmesys, kad dabar jau atvirkščiai, pirmiau rašoma retorika, o prie jos jungiama stilistika. Taigi, tiesiog patvirtinu dabar citata profesorės tai, ką sakiau per paskaitas. Jeigu jums būtų įdomu, o jūs tikriausiai matėte, profesorė taip pat labai didelį dėmesį dabar skiria publicistikos analizei, o kai ji pamatė, kaip atrodo rašiniai samprotaujamieji, tai ji sakė, kad dabar aš tikriausiai parašysiu panašią knygą ir apie rašinius. Tai yra šnekama retorinė ir stilistinė publicistinių tekstų analizė. Profesorė sako, kad dabar literatūra irgi nueina kaip ir stilistika į antrą planą, o pagrindinėmis yra publicistika, nes ji visai kitaip rutuliojasi, yra visiškai kitokia. Ir iš tiesų, net ir kiti mokslininkai pripažįsta, kad šiais laikais būtina atsižvelgti į stilius, postilius, žanrus, tačiau jie nebėra grini. Štai Marcinkevičinė savo knygoje Žanro ribos ir paribiai, spaudos patirtys, rašo, kad visame pasaulyje žanro ribos nyksta, jie myšta, susidaro visiškai nauji ir kiekviena raiška priklauso nuo to, koks yra rašančiojo tikslas. Tai yra tai, ką ir sako retorika, pagrindas yra argumentavimas, tavo minties argumentavimas. Ir jūs, kai kurie to mokote, iš šimto darbų, kuriuos aš perskaičiau, aiškiai matyti, kad yra labai gerų darbų, kur mokyta, kaip vaikas turi kalbėti, kaip vaikas turi kalbėti raštu, rašydamas, kaip jis gali išdėstyti savo mintis žodžiu ir tą perkelti į raštą. Tai yra, nyksta, aš rašau tokiais ilgais sakiniais, kokiais nekalbu, ir aš kalbu trumpais, kaip nerašau. Juk visos galimybės retorikos atsiveria tiek tropai, tiek figūros. Ypač figūros, kurios anksčiau lyg ir buvo laikomos kai kurių labai griežtų vertintojų stiliaus klaida, kaip parceliacija ir visa kita. O kur dar visi kiti tropai, kaip galima išdėstyti tekstą. Štai todėl dabar šio laikinės retorikos specialistai, aš čia pacituosiu Zavrevskio retorikos specialisto mintis, kaip gali atrodyti įžangos. Mes laikomės klasikinės struktūros labai gerai, įžanga, dėstymas ir pabaiga, tačiau įžangoje yra visokių galimybių, galima susitapatinti su auditorija. Pavyzdžiui, jeigu iš karto pradedama nuo įvardžio mes. Ir tokia įžanga yra panaudota ne viename rašinyje, kurį aš skaičiau, vadinasi, jūs mokote. Gali būti sąsaja su situacija, kur ypač patiko man rašinys, kur buvo lyginama Škėmos, Nėrės ir dabartinių mūsų emigrantų tėvynės ilgesys. Gali būti sugretinimas ir buvo tokių sugretinimų, pavyzdžiui, Nėrės ir Milošo kūrybos. Gali būti tikslo išdėstymas, kai rašinyje irgi buvo sakoma, dabar aš pabandysiu apmastyti atsakymus. Juk tai ir yra vaiko kalbėjimas. Gali būti temos svarbumo išdėstymas, kodėl svarbu kalbėti apie juoką ir kas jis toks yra. Gali būti netgi retorinis klausimas ir tokių buvo rašinyje. Kodėl manoma, kad daug besijuokintys žmonės ekstravertai dažnai yra patys nelaimingiausi? Tai yra nuo klausimo, puikiausiai galima pradėti. Galima pradėti nuo citatos, jūs tą puikiai žinote. Ir ypač dabar yra, galima sakyti, madingas, bet matau, kad ir kitose šalyse tas madingumas išlikęs publicistikoje ypač dažnas yra intertekstualumas, tai yra citatos, įvairiausios citatos ir daugybė aliuzijų. Taigi citavimas, ko puikiausiai galima pradėti ir tokių darbų buvo ir Martinaičio, ir Marcinkevičiaus, ir Euripido žodžiai, ir šiaip žinomų žmonių pasakymai. Gali būti analogija, ir tokia analogija buvo darbuose, pavyzdžiui, temoje apie tėvynės ilgesį, pačioje pradžioje rašoma apie Odisėjo išgyvenimus, analogija suvedama su dabartiniais mūsų emigrantais. Tai gali būti ir statistinių duomenų citavimas, netgi ir toks gali būti, jeigu pasirenka vaikas tokią strategiją. Ir teiginių formulavimas, ir istorijos pasakojimas, ir netgi humoras, nors puikiai žinomus, kad su lietuvišku humoru nėra taip paprasta. Taigi, pradžia gali būti bet kokia. Ir vaikams žinoma, kad įspūdį daro tie rašytojai, kurie dabar rašo, rašytojai plačiai prasme. Jeigu būtų įmanoma, o gal čia bus per ilgai, na, tiesiog galima pasakyti, šiandien aš atsiverčiau Delfo portalą ir ten yra trijų autorių nuomonės rengė Tapino ir Laučiaus ir ką tik viena apie tai, kaip Landsbergis negavo taikos premijos.
Jūs pasižiūrėkite, kokios yra pradžios. Jų visų yra skirtingos, bet pasižiūrėkite, kiek iš žmonių skaitančių. O kad mokiniai skaito, aš matau, aš turiu retorikos bendro universitetinį dalyką pirmame kurse. Iš esmės ateina jūsų dvyliktokai. Ir kai aš pasakau, kad mes pasirinksime tekstą, kurį analizuosime retoriniu požiūriu, jie man pradeda vardyti, ką jie skaito. Ir jie renkasi Jovaišą, jie renkasi tą patį Tapiną, jie renkasi Valatką, jie renkasi Laučių, jie renkasi Jurgelį. Vadinasi, jie skaito, jie žino, jie supranta. Ir tada mes mokomės, aiškinamės, o kas jum daro įspūdį būtent to autoriaus komentaruose. Ir tada susidėliojam štai, jeigu jum patinka, jūs galite, ir visi pradedam nuo kažkokio pamėgdžiojimo, ir pasakas kuriam pagal tą pačią formulę. Tai ir čia toks galimas variantas. Bet vaikas rašydamas turi žinoti, kad jis gali net ir pačioje pradžioje pateikti įvairiai savo mintis, kurias reikės jam argumentuoti arba tiesiai nuo argumentų. Dėstomoji dalis taip pat juk nėra vienalytė, juk gali būti dėstomoji dalis neutralus pasakojimas, prie kurio mes esam pripratę. Gali būti aiškinimas, gali būti filosofinis pasakojimas, gali būti pokalbio imitacija ir gali būti įsipinęs dialogas. O jeigu yra intertekstualumo tam tikros atmainos, tai dar ir žaidimas tuo intertekstualumo dalykais. O pabaiga. Pabaiga aišku, kad yra paskutinis ir tvirčiausias argumentas. Taip jau yra sakoma klasikinėje retorikoje, tačiau vaikas gali pasirinkti visai kitą strategiją. Jis gali visus tvirčiausius argumentus pasakyti pradžioje ir tada tas rašinys atrodys į galą šiek tiek nusėdęs. Ir netiesa yra su keliais kolegom kalbėjau, kad įsikvėpė ir nieko gale neparašė. Bet juk tokia yra retorikos strategija. Gali būti argumentai dėstomojoje dalyje. Ir tada taip, tada bus argumentai per vidurį. Bet gali būti paskutinis akcentas pabaiga. O ta pabaiga irgi gali būti ir kokio nors autoriteto mintys. Tai yra citata. Ir asmeninio ryšio kūrimas su tema, ir iššūkis, ir utopinė vizija. O kaip sako profesorė Koženiauskienė, kad pabaigai dera ir analogija, ir retorinis klausimas, ir susitapatinimas su auditorija, ir citavimas, ir humoras, ir trumpos istorijos papasakojimas. Net ir papildžius tuos tipus sąrašas nebūtų baigtinis, nes pabaiga diktuoja kitos teksto dalys. Čia jau iš mano rodytos knygos retorinė štilistinė publicistinė teksto analizė. Tokias išvadas jį padaro, nagrinėdama čia pateiktus tekstus. Taigi, rašinys gali būti įvairus. Ir žinoma, gali ir nebūti, tai yra erezinė mintis, bet gali ir nebūti tos trinarės struktūros. Jeigu tai yra motyvuota, jeigu mokinys pasirenka tokią strategiją, vis tiek tikrintojai privalo vertinti ir nenuvertinti darbo, kuris galbūt neturi pradžios. Arba mums atrodo, kad jis neturi pradžios. Arba neturi pabaigos ir pasibaigia tik paprasčiausių nutylėjimų. Mes dažnai pamirštame, kad stilistikoje yra tokia galimybė kaip žaidimas skirtukais. Tai, ką išmokome formaliai, pasirodo, jis galima žaisti. Taigi rašinys yra kūrinys. Gal iš pradžių tiek. Nes jau taip ilgai kalbu. Ačiū labai. Zita, dabar klausausi Irenos minčių ir galvoju, kad daugeliu mokytojų gali kilti sumaišties, kad na, tarsi galima viskas. Ką jūs galėtumėt pasakyti apie tai? Dėkui. Na, tai, ką kalbėjo profesorė Irena, nereiškia, kad galima viskas, nes labai aiškiai pasakė, kokios gali būti įžangos, kaip galima išdėstyti argumentus, kokios gali būti pabaigos, nereiškia, kad visiškai viskas galima. Bet nežinau, gal aš priklausiau, bet tiesiog norėčiau akcentuoti vieną dalyką, kad tas rašinys kaip kūrinys ar ne turi būti vienisas. Mano įžanga turi derėti su mano pabaiga. Tai tiesiog parašytas kaip vienu kvėpavimu, kaip sakome. Tada visi tie dalykai, kurie va čia išvardinti, akivaizdu, kad ne viename rašinyje yra visi. Taip, bet žmogus pasirenka, gal net nepasirenka, jam tiesiog ta tema įkvepia va, būtent tokį kalbėjimą. Nes tas žmogus, kuris rašo, jis kalba iš savęs. Programa, aš noriu į ją dabar pabaksnoti, kadangi prieš mane kaip tik tai yra ir skatina individualų mokinių stilių. Taip ir rašo daug kur vidurinio ugdymo bendroji programa. Ugdytis kūrybinį kritinį mąstymą, taip įvairiais aspektais nagrinėti, lyginti, vertinti kūrinius, aptarti jų sąsają su dabartimi, ką akcentavo mums kolega, ir ugdyti stiliaus individualumą, autentiškai mąstyti.
Tai dabar, kaip tas žmogus prabils, tai yra jo prabilimas. Ir aš tiesiog norėčiau pacituoti vieną rašinį, tiksliau, jo pusę tik tai. Ir aš rodau va štai šitokį dalyką. Tiek prisibraukiau, čia man atrodo priartinti net nereikia, nes labai matyti. Tik pusė vieno rašinio struktūrėlės. Čia rašinys yra apie tą inteligentą mūsų, kaip keičiasi inteligentų vaidmuo visuomenėje. Toks. Pradedama nuo retorinių klausimų, čia apskritai, ko gero, visi retoriniai klausimai. Ir aš pažįstu, kad jūs pacitavote kaip tik tai šito rašinio įžangos pabaigą, todėl bandysiu apmastyti atsakymus. Ko gero, šitas ir buvo. Taigi dabar klausimai. Kas yra inteligentas šiandien? Ar būti mokytojų, gydytojų, prokurorų jau savaime reiškia būti inteligentų? Ir iš tiesų mes pradedam mąstyti kartu su šito žmogumi, kuris su mumis kalba. Kiek prisimenu, iš istorijos literatūros pamokų šis sąvokas siejasi su išskirtinė laikysena, apsisprendimu tarnauti kitiems pasiaukojimu. Taip, kiek prisimenu, bet nes jau pradeda žmogus labai individualų santykį demonstruoti su šita tema. Taip. Parašu vėliau truputį, ką sako žodynas. Čia taip pat įžango. Žodynas skelbia, kad inteligentas tai mokytas, išsilavinęs žmogus, šviesuolis arba tiesiog asmuo gebantis dirbti protinį darbą. Vadinasi, sugretina, paskui matysiu, kad tiesiog supriešina, čia iš dviejų didelių dalių dėstymas yra sudarytas, va būtent iš tokių dalių, kurias ir užduoda šitą įžangą. Tikrai klausimas, du klausimai. Ar tikrai be šių požymių žmogus negali laikyti savęs inteligentų, tai pirmųjų, taip, ir paskui, pacitavęs tai, kas skelbė žodynas, klausė, tai ką nereikia, vadinasi, nereikia aukoti savo laiko, altruistiškai dirbti tėvynės labui, kad būtum inteligentas. Taip, ir tų klausimų tiek daug, ir sako, pabandysiu apmastyti atsakymus. Taip, štai ir pirma dalis, ir antra dalis, pradedama įsivaizduojant paveikslą. Cituoju. Dėstymo pradžia. Pirmos dalies. Prietema. Davė stalo lempą. Prie jos palinkęs jaunas vyras kažką rašo. Keistas jausmas apima žiūrint į šį paveikslą, tapytą atrodo Žmuidzinavičiaus. Taip aš įsivaizduoju 20 amžiaus pradžios inteligentą. Ir paveikslas gal iš tų laikų. Arba jaunas vyras laiko muzikos instrumentą, gal violončelę, gal kontrabosą. Akis susimaščiusios, likai temtai galvotų. Dėl paveikslo abejoju, bet čia tai tikrai Vincas Kudirka. Šis portretas dažniausiai dedamas greta jau pavardėms. Koks šio žmogaus vaidmuo 29 amžiaus pabaigos lietuvių visuomenėje? Taip, štai paveikslas toks, na, praktiškai du paveikslėliai. Jeigu pradėtų daug rašyti apie tai, kokį ten paveikslą mato, tai tiesiog nukryptų visiškai nuo temos. Bet tai, kad čia yra pora eilučių, taip parodo žmogus, kuris rašo, taip parodo abiturientas mūsų savo išsilavinimą, parodo, kad jaučia, kaip jaučia, parodo, ką jis masto apie tą inteligentą, kaip tiesiog jam koks vaizdas susikūrė to inteligento, apsisprendusio tarnauti kitiems, pasiaukojusio inteligento, taip. Ir susiję, aišku, su Vincu Kudirka tokį inteligentą. Ir žiūrėkite, man be galo patiko toliau tokiom opozicijom sudėliota atsakymai iš tos klausimus. Koks šio žmogaus vaidmuo 19 amžiaus pabaigos lietuvių visuomenėje? Mokosi filologijos, bet pereina mediciną. Gauna gydytojo diplomą, bet leidžia laikraštį Varpas. Užsiima mediko praktiką provincijos miestelėje. Bet rašo eilėraščius ir satyrinius apsakymus, verčia Šilerį. Taip, ir tada sustoji ir, kaip jūs ten sakėt, pasigrožėkite eilute. Ir dar kartą grįžtu, ir dar kartą skaitau. Ir pagalvoju, kiek pasakyta ir kaip įdomiai sukomponuotas tekstas. Tiesa, profesorė. Man be galo ypatingas. Man be galo patiko šis rašinys. Ir parceliacija to dėstymo tokia. Taip, ir čia tai, ką jūs sakėte per Jablonskio konferenciją. Prietema, taškas, dagė stalo lempa, taškas. Taip, parceliacijos. Ir nežinau, kaip vertintojai čia žiūrėjo, bet čia man buvo be galo gražu. Aš pagalvojau už tai, kokių kūrybingų individualių darbų galima rasti. Ir atrodo, kasgi čia tokio ypatingo pasakyti. Lyg ir nieko. Kūrybingumas tai nereiškia, kad žmogus turi išsigalvoti kažką
ko negali būti praktiškai. Čia tiesiog reikia kaip mastai, kaip jauti, taip ir rašyti. Taip, ir dabar apie Kudirką. Toliau rašo, Kudirka yra 19 amžiaus pabaigos inteligentas, sulenkėjęs, o paskui atsivertęs ir dirbęs lietuviams, bei tuo metu dar nesamai Lietuvai. Persekiojamas caro žandarų, ne kartą suimtas ir įkalintas. Jis turbūt galėtų būti priskirtas prie pasiaukojančių inteligentų būrio. Štai tiek parašė dar apie Kudirką ir kontekstas. Dabar pažiūrėkim, kaip pateikia kontekstą, kaip glaustai ir informatyviai. Kaip ir tuo metu darbavėsi dėl tautinės kultūros Grinius, varpų ir ūkininko bendradarbis, Jonas Jablonskis, mūsų šiuolaikinės kalbos kūrėjas, Povilas Višinskis, aktyvus tuo metu kultūrinių ir politinių įvykių dalyvis, ne tik moterų rašytojų skatintojas, bet Kivičaitė Bitė kvietusi įsitraukti į kultūrinį darbą pažadžius inteligentus. Taip ir apibendrina. Visi šie žmonės mokėsi ir brendė Varšuvoje ar Maskvoje, tikrai buvo žymiausi inteligentai, kurių darbai prisidėjo ir prie šiandieninės mūsų Lietuvos. Tokių žmonių vaidmuo visuomenė didžiulis. Apsispręsti dirbti tėvynėje, kurios nėra, rašyti lietuviškai rizikuojant sveikatą ar gyvybę, kelti visuomenę į darbą ne tik savo gerovei, iš tiesų kilnus vaidmuo. Ir čia yra ir apibendrinimas, ir išvada, ir netgi graži užsklanda. Iš tiesų kilnus vaidmuo taip intonaciškai. Nulėtėjęs sakinys ir akivaizdu, kad čia yra taškas ir labai akivaizdu, kad visa šita dalis rašinio jau yra baigta. Ir be galo išsami, labai gražiai, labai smagiai, taip gražiai sukomponuota, kad norisi perskaičius dar kartą skaityti šitą dalį. Taip kad tas individualumas, kūrybiškumas, arba kaip čia profesorė leido savo pasakyti, gali būti labai įvairus tas rašinys, turiu pasakyti, kad gali tai būti, kad labai jie yra įvairūs, bet turim suprasti, kad kiekvienas yra vis kitoks. Ir štai šitam rašiniui, kai jau šitai pradėjo žmogus kalbėti, nebetiks visokie kiti tenai, sakykime, papasakojimai dabar iš savo asmeninės patirties. Nebetiks už tai, kad jau jis pradėjo šitai rašyti. Ir jeigu kiš visiškai viską, ką tik tai gali, tai pasidarys jau, na, paprastai tariant, nebeskanu ir tada jau tikrai bus stilistiškai rašinys nelabai tinkamas. Tai tiek mano pasvarstymų pradžio. Dabar klausydama Zitos komentarų prisiminiau vieną pokalbį Kaune, kai mokytojos, skaitydama šitą rašinį, sakė, tai negi mes dabar jau iš visų mokinių reikalaujam meninių esė, nes šitą rašinį jos perskaitė kaip būtent panašų į meninį esė. Ką jūs galėtumėte apie tai pasakyti, ir ar čia tikrai meninis esė, apskritai, kai kalbame apie kūrybingumą, vis dėlto vyrauja nuomonė, kad kūrybingumas tai yra lygų meniškumas. Ką jūs galėtumėte apie tai pasakyti? Gal... Dainiau kaip jūs. Literatų pirmenybė. Čia mes bendrai vis tiek, aišku, pajutam, man atrodo, tiesiog dabar aš dar, kaip pasakyti, jaučiu tą rašinį įspūdį tam tikrą ir galvoju pirmiausia apie šį rašinį, kurį jūs citavo. Man atrodo, tai yra gražus pavyzdys, kaip laisvai reiškiasi asmenybė. Ar ne? Kiekviena turi savo ritmą tam tikrą, atrasti jį, tam tikrą ritmą, tam tikrą raišką. Tai yra ypatingas dalykas, gebėti tai išdėstyti. Dabar dėl meniškumo, turbūt galima taip pasakyti taip, ir čia keli dalykai turbūt susidėsto. Meniškumas taip, bet kartu, jeigu meniškumas, tai ir originalumas iškart, ne, dar vienas toks svarbus dalykas, tai susiję vis dėlto yra ir gebėjimas improvizuoti. Gebėjimas improvizuoti, tam tikra, tu jauti tam tikrą laisvę. Reiškia, jis įvaldęs formos dalykus taip gerai, kad jis gali jau improvizuoti, peržengti galbūt tam tikrus standartus. Kitas dalykas, improvizuoti laisvai literatūriniam, kultūriniam žiniom. Ką reikia prisitraukti ir paskui ta patirtis.
tą asmenišką. Čia stipru, man atrodo. Tai aš vis dar apie tą rašinį. Matyt, mes visi atkreipėm dėmesį į rašinį, nes aš rašydama ataskaitą rašiau tiesiog ypač pradžiugino vieną pradžią, prietimą, dega stalo lempą. Parceliacija yra gražus dalykas, nors kai kas sako, kad čia labai suskaidyti sakiniai. Bet čia yra brandus darbas. Taip, tai yra brandus. Ir aišku, kad dabar mokytojai, kurie mūsų klausosi, sako, ne kiekvieną, kaip jums ir sakė Gitana, ne kiekvienas gali tokį rašinį parašyti. Bet tam ir yra strategijų daugybė galimybių. Jeigu tu pasirinkai vieną pradžią, tada, kaip gerbiamoji Zita ir sakė, tada gražiai mes rikiuojame visą savo mintis iki pat pabaigos. Gali, pavyzdžiui, nebūti, čia labai puikiai pavyko vadinamoji užsklanda, bet tos užsklandos gali nebūti. Nes kartais su tom užsklandom, ypač kai mokytojai, kai kurie mokytojai, tikrai ne visi, formaliai pradeda užsklandų mokyti, tai tuomet aš matau, kad darbuose, pačioje pabaigoje, o taip mes mokom rašyti mokslo darbus, studentus, net disertacijas, jeigu yra skyriaus išvados, jos automatiškai keliauja į išvadas. Arba jos sutrumpinamos, arba praplečiamos. Ir aš pasidėjau kelis darbus, žiūriu štai, labai gražios užsklandos, paskui, matyt, jau mokinys nebežino pačiam galė ką rašyti, nes visi šūviai šaudyti, viskas. Kaip apibendrinti, surinka jas, sudeda ir išeina apibendrinimas. Ir matau parašyta, kad yra bloga pabaiga. Nes jį kartojasi, kartoja mintis. Todėl, kam išeina taip labai gerai, kam neišeina, jis turi kitaip daryti. Tam ir yra galimybių parodyta. Iš viso juk yra, galima sakyti, yra 18 pradžių būdų, kaip pradėti. Ir tiek pat yra pabaigų, kaip pabaigti. Ir lygiai tas pats ir toks dėstymas. O dėl to, kad čia yra kaip meninis esė, taip, jeigu pripažįstam, o gerbimoji Zita patvirtino per Jablonskio konferenciją, kad samprotaujami rašiniai yra publicistinio stiliaus, tai nepamirškim, kad publicistinis stilius turi 3 postilius ir daugybę žanrų. Ir jeigu pasirinko tam tikrą strategiją vieno kurio žanro, jis tada ir dėstų mintis pagal tą žanrą. Bet tada gindieve negalima sakyti, kad jis nepakliūva į kažkokius rėmus, kur yra vertinamas. Nes baisiausia yra, kad mes iš vaiko nepadarytume roboto, kuris žino, kad tiek ir tiek eilučių turi žimti pradžia, tiek ir tiek dėstymas ir tiek pabaiga. Bet jeigu jau daugiau, tai jau viskas. Nes vaikas gali pasirinkti, pavyzdžiui, strategiją tokią rašyti visą rašinį vien anaforomis ir epiformomis. Kas tada bus? Tai yra kiekviena pastraipa pradėta tuo pačiu sakiniu. Kiekviena pastraipa pabaigiama tuo pačiu sakiniu. Ir kas drįs iš vertintojų pasakyti, kad čia yra negerai arba suardyta struktūra. Tai va čia manau, kad reikėtų šiek tiek daugiau pasitikėti gerais mokiniais, kurie gali tai parašyti. O tam, kam neišeina, taip yra labai aiškiai trinarinė struktūra, tiek parašiai ir viskas. Ir tokių darbų mesgi matėme. Bet to aišku yra tas vadinamas racionalusis toksai santykis, ne, čia toks daugiau meninė esi krypsta. Gali būti labai racionalus kalbėjimas, ar ne? Toks matematinis protas, sako. Taip, tai jo labai jam reikia irgi, reiškia, jo argumentai galimybės. Bus pirmas, antras, trečias ir paprastai tie, kurie masto taip matematiškai, o jų bus ateina labai daug tiksliukų, vadinamųjų matematikų, tai pavyzdžiui, jų analizė būna be galo graži. Ir jų visada, na, būna tokia nerašyta taisyklė, kad jų argumentai visada būna gale. Jie pirmas, antras, trečias, o paskui turi būti išvada. Ir jie labai gražiai tą struktūruoja. Bet ką aš pastebėjau, taip, jų logika truputėlį kitokia, kaip jie teisingai sako, mes mastom algoritmais, tai irgi yra gerai, bet tam ir turi daug skirtingų vairiausių rašinių. Aš ką norėčiau pabrėžti, kad ateina mokiniai iš mokyklos bijantys. Jie bijo sakyti savo nuomonę. Va čia tai, ką cituojam ir visi džiaugiamės, tai yra žmogaus nuomonė. Taip. Jis gal ir nepateikia visų faktų, kuriuos mes žinome, bet ir vėl čia yra vaiko išsilavinimas, mokinio išsilavinimas. Bet kai jam reikia parašyti retorinę teksto analizę arba retoriškai išnagrinėti kokį nors kalbėtoją, jie sako, o kas bus, jeigu aš pasakysiu ne taip? Aš tada klausiu, ką reiškia ne taip? Na, ne taip, kaip jūs manote. Ir kol aš jam įrodau, netgi būna patikėkite ašarų, kai mergaitė sako, negali būti, o jeigu kiti parašys kitaip, o aš jiems sakau, čia yra jūsų mintys, jūsų. Ir jūs pažymį gausite už argumentus. Jeigu jūs pasakėte, kad Valatka rašo neetiškai, pasakėte A, pasakykite iki pat Ž. Neetiškai yra tas ir tas, kodėl. Jeigu jūs pasakote, kad etiškai rašo, tada koks tas etiškumas, kaip čia viskas pasireiškia. Kol jie supranta, kad jie turi teisę kalbėti. Ir man būna tikrai nemalonus
Dar jų toks atsakymas, o jeigu man mokykloje būtų leidę šitai rašyti, tai kažkas yra tikrai ne taip, baimė kartais varo į rėmus, kurie, kaip jau sakiau, yra tikrai nekas. Ir dar kadangi pradėjau apie stilių, funkcinį stilių, na, pasakysiu dar vieną reziją, kad man pasakymas, kad literatūrinis kūrinys yra mokslo populiarinimo postilio. Tai literatūrinis rašinys, atsiprašau, literatūrinis rašinys yra mokslo populiarinimo, aš nematau didelio skirtumo. Todėl, kad mokslo populiarinimo postilis yra tik tai pusė žingsnelio iki publicistikos. Vadinasi, jis arčiau yra prie samprotavimo rašinio. Be abejo. Norėčiau kai ką dar pakomentuoti iš to, kai jūs kalbėjot. Dėl tos pabaigos, kuri sudėliauta iš dalinių išvadų, tai dėl publicistinio stiliaus ir žanrų daugybės, tai ir dėl struktūros ir stiliaus. Dabar dėl tų pabaigų. Jeigu mokinys yra tokio akademinio sukirpimo, kad jis iš dalinių išvadų sukuria pabaigą, na gal tenai ne visiškai jau identiškai nukopijuoja, tiesiog apibendrina dalinės išvadas ir sukuria pabaigą. Tai tokia pabaiga yra visiškai tinkama. Jinai gal nekūrybinga, sakykime, nieko jis ten neišgalvo, bet pabaiga yra. Atsiprašau, replika, bet aš mačiau ne viename darbe pažymėtą minčių kartojimas ir aiškiai paskui matau, kad tai turėjo įtaką pažymį. Tai jūs norite pasakyti, profesorė, dėl to ką? Kad taip ne, jeigu taip leidžiam rašyti, tai vertinam, negalima rašyti klaidą. Taip, aš tai irgi norėjau pasakyti. Taip, dabar dėl publicistinio stiliaus. Taip, samprotavimo rašinys yra publicistinio stiliaus, bet kaip jūs sakėt, visokių postilių žanrų daugybė, tai daugybė mokyklinio rašinio yra visiškai aiškiai apibrėžta programomis. Tiek vidurinio ugdymo bendraja programa, tiek brandos egzaminų programa. Koks ten nurodyta, kokie reikalavimai yra, tokių reikia laikytis. Bet tie reikalavimai visiškai leidžia turėti tam tikrą laisvesnę struktūrą ir rašyti tokiu stiliumi, pavyzdžiui, vat štai kaip mes dabar pacitavome. Bet tai nereiškia, kad bet kokį žanrą, publicistinį, ten kitų žanrų yra, nežinau, pusšimtis daugiau, bet kokį galima rašyti. Tai taip neturėtų būti. Noriu dar pasakyti dar vieną dalyką, kad nie jokių erezijų mes nesakome, jeigu pažiūrėsime į vidurinio ugdymo bendrąją programą, į gebėjimus, kuriuos reikia ugdyti, ten labai aiškiai parašyta, kad reikia 2-5-5 išmanyti, kaip tobulinti tekstų kūrimų gebėjimus, kaip pasinaudoti tinkamomis meninės raiškos priemonėmis. Tai, kad tas dalykas buvo tiesiog išleistas iš akių, na nežinau net dėl ko. Visą laiką mokytojams kalbėjo apie tai, kad ne tik dedukcinė rašinio struktūra gali būti, kad gali būti indukcinė, kad gali būti samprotojama analogijomis. Ir netgi tokia pastaba, man atrodo, kad pernai kažkaip buvo dingusi tik tai, kurį laiką buvo vertinimo normose, kriterijose, bet kažkaip jinai neveikia. Ir tik dabar suprusta, kai atsirado tas ketvirtas taškas struktūros, kur pasakyta, jog gali būti idėjos perteikiamos kūrybiškai, originaliai komponuojant tekstą, ir tas kūrybiškumas, originalumas, tada tarsi nebeaišku, kaip ir suprasti. O kaip suprasti, kad žmogus rašo individualiai, nereikia manyti, kad jis turi sukurti kažką ypatingo, kad gautų 4 taškus. Beje, norėčiau perspėti, kad nereikia specialiai tokio kūrybiškumo kažkaip skatinti egzamino metu, jeigu mokinio yra visai kitoks stilius. Jeigu jis, pavyzdžiui, nerašo analogijomis, nors man sunku įsivaizduoti tokį žmogų, aš be analogijų nemoku mąstyti iš viso. Jeigu, sakykime, jam vienas ar kitas dalykas nėra priimtinas. Taigi žmogus tai yra individualus ir jis pasirenka, kaip kalbėti. Tiesiog nereikia tų žmonių malti ant to vieno kurpalio, tų rašinių. Nes dabar, kiek man teko skaityti, man atrodo, kad kolegė kitana įkėlė ir gerus rašinius į egzamino centro puslapį, tai aš pasiėmiau vos vieną kitą, tik tai tą rašinį, kitų ir gerų, ir nenoriu skaityti. Pradedu, manęs nepagauna, aš labai tingiai esu skaitytoje, jeigu neužveda, neužveda ant kelio ir aš nebenoriu toliau eiti. Kad ir geri rašiniai. Ir aš tiesiog lenkiu galvą prieš tos vertintojus, kurie turi perskaityti tūkstančius tokių rašinių,
kurie, matyt, na, nieko daugiau neduoda skaitančiajam, kaip tik tai tą darbą, tokį sunkų dantis sukandus, paskaityti ir pažiūrėti, ar tikrai yra trinarė struktūra, ar tikrai yra atsakoma į temą, nors čia yra irgi vos ne metafora atsakyti į temą, iš tiesų pagrindinė mintis yra plėtojama, kasdieninis toks pasakymas, tai ar tikrai nepadaryta klaidų. Tai noriu dar vieną dalyką parodyti, kiek žinau, tai irgi teko aiškintis egzaminų centro žmonėms dėl šito panašių. Taip, rašo, sunku pamatyti. Taip, ką gali juokas? Taip, linksma širdis, jau nebeskaitau dabar, skaitau ekrane, geras vaistas, iš tikrųjų, ką daryti žemėje, arba štai kitas rašinys irgi. Kiekviena dalis turi pavadinimą. Tai niekur taip nepamatysite. Bet žmogui, kuris matyt skaito publicistiką, o ten yra be jokio abejonių šitaip pavadintos dalys, tai o kodėl negalima? Jis puikiai gali tai daryti. O kaip keičiasi inteligento vaidmo visuomenėje, jeigu tos dalys yra logiškos? Čia yra įžangėlė, kaip matom, yra trys dalys, versijų dar. Taip, ir yra parašyta netgi kas. Yra išvada. Tai kas negerai? Viskas gerai. Mes skaitom tekstą ir ieškom ko. Kaip keičiasi inteligentų vaidmo visuomenė, ieškom mokinio minčių, kaip jis šitą temą atskleidžia, kaip pagrindžia, kaip argumentuoja. Tai yra svarbiausia. Na, aš tik norėčiau pasakyti, kad tai kad žanrų yra be galo daug, bet jūs pasižiūrėkite į publicistiką ir pasiskaitykite teorinius darbus, pamatysite, kur yra aš patys žurnalistai. Kiekvienas žanras irgi turi savo struktūrą, komentaras taip pat. Taip. Ir jau paskui yra žaidžiama pradžiomis, pabaigomis, na jau, kad ir mano minėto Tapino tekstai, kuriuos ir studentams, pirmakursiams būna gana sunku suvokti ir mes aiškinamės jo apie galines aliuzijas. Bet pažiūrėkime, kuo baigė Andrius Tapinas. Jis baigė haiku. Aš nesakau, kad dabar pulkėmis į haiku, kurkėm ne kiekvienas tą mokam, bet jeigu mokinys tai parašytų. Ir man atrodo, kad dabar viskas krypsta į tai ką ir sakė per Jablonskio konferenciją mokytojai, viskas susiveda į tikrinimą. Originalus tekstas, kaip jūs sakėte, originaliai komponuojant tekstą. Va čia matyti ir norėta pasakyti, kad jeigu nebus trinarės struktūros, jeigu bus kitokia, jeigu jis pradės tiesiai nuo išvadų, ir tai bus tokia jo įžanga, kad vertintojai nepradėtų formaliai ieškoti, sakyti, čia be pradžios, čia be pabaigos, čia dėstymas per daug filosofinis arba per daug savo minčių. Taigi, būtent vertintojai yra didžiausias baubas ir gana daug mokytojų, o į tai buvo ne kartą jau atkreiptas dėmesys ir per konferenciją aš sakiau, kad tai buvo, net ir mano doktorantė skundėsi, kad mokytoja jos dukters neleidžia tai prašyti, sako, negalima, vertintojai taip neleidžia. Tai gal reikia kalbėti apie vertinimo normas, kad tai nebūtų vertinama, nes man atrodo tai, ką mes pasakėm, daugelis mokytojų sėdintys ten, jie sako, bet aš taip ir mokau, bet aš bijau, nes kai vaikas nueis į egzaminą, jis bus įvertintas prastai. Juk tą sakė ir studentas, kuris dalyvavo, mūsų magistrantas universiteto, sako, taip, aš niekada taip nerašau, kaip rašiau egzaminą, nes bijojau, kad gausiu prastą pažymį. Mes mokome egzaminą, jo tai yra blogiausia. Taip, mes turėtume mokyti rašyti. Mes turime mokyti gyvenimą, ne egzaminą. Ir dar norėčiau pasakyti, kad kai mes rašome, pavyzdžiui, į struktūrą, kad tinkama struktūra temai atskleisti. Daik temai atskleisti, tinkama struktūra. Visą laiką su vertintųjų, apskritai su mokytojų nuomonės susidurėm tokia. O kas yra tinkama? Ne dabar parodyk, kad konkrečiai galiu parodyti. Va, štai šitai temai atskleisti, va ta struktūra buvo tinkama. Tai dabar reikia imti taip, kiekvieną temą pasižiūrėti darbų ar ne ir duoti pavyzdžių. Kitaip tinkamos struktūros net negali parodyti. Bet labai ačiū jums, kad jūs parodėte, jog yra štai šitų knygų, kur mokyti gali pasiskaityti, kas yra tinkama struktūra taip, suprasti. Ir tada pasirodys, kad visos struktūros yra tinkamos, jeigu yra rašoma logiškai, nuosekliai, jeigu kiekviena mintis yra argumentuojama. Ir tada kiekviena struktūra yra motyvuota.
Tiesiog norėčiau dar pasakyti apie tuos pavyzdžius, kurie yra mūsų tinklapį. Ir tai, ką citavo dabar Zita, šitas rašinys, tai nereiškia, kad gali būti geras rašinys tik šitokios struktūros ir kad dabar mes visus mokysim rašyti šitaip. Nes tarp šitų pateiktų pavyzdžių yra ir labai racionalus, galų gali šitas darbas irgi yra labai racionalų žmogaus darbas. Tiesiog jo raiška yra tokia. Tačiau racionaliai galima parašyti ir visai kitokį darbą. Ir čia vėl eretiškas klausimas, kadangi visi šiandien mes šią ereziją užsiminėjom. Tai toks, kaip jūs manot, ar matematikas gali parašyti kūrybingą darbą? Žinoma. Oi, ir dar kaip. Labai. Patys geriausi retorikos studentai yra būtent tiksliukai. Tiesiog aš šitą klausimą užduodu kaip ir oponuodama kolegoms, kurie sako, kad tai dabar negi mes ugdysim filologus. Yeah. Kiekvienas tiesiog mąsto, matematikas turi mąstymą, ar ne, jo didžiausia dovana. O juk čia retorika, kas yra, kaip jūs sakė profesorius, logiškas mąstymas. Na dar ir tą logiką dar reikia raišką papuošti, ar ne, ornare verbis. Štai viskas. Čia viskas paprasta iš tiesų yra. Kalba turbūt tas, kaip pasakyti, kaip bebūtų, ar matematikas, ar kokios nors kitos srities žmogus, vis viena tas diskurso, kalbos valdymas yra reikalingas, net ir kitaip. Nes tu bendrausi su žmonėmis, ne tik su skaičiais kompiuteriu, taip sakant. Taip, koksgi matematikas, jeigu jis nesugebės. Nes dabar, ką mes pastebim, ar ne? Problema tam tikra, galbūt yra gerų specialistų tam tikros srities, sakom, ne? Bet kalbos valdymas. Čia dabar papildomi reikalavimai atsiranda turbūt ir samdant turbūt darbuotojus, ar ne? Kaip specialistas tarsi tvarkoj, bet netvarka kalboje. Va dabar kitas turėtų būti dalykas turbūt tas gebėjimas, nu, kalbos kultūra, kalbinė kultūra. Plačiaja prasme. Plačiaja prasme. Ir dar vienas dalykas, ir laisvumas kalbėti. Tiesiog nebijoti savo kalbos, nebijoti savo raiškos kalbėti. Ir taip pat po Palangos konferencijos, ką tik grįžomės, ir aš kaip tik pagalvojau, ten buvo Birutės Mar spektaklis poetė, Slomenėje, ir radome programėlėje, tokį dvieilį, kur aš pagalvojau, va kaip tik buvo kalba apie asociatyvų citavimą, ką tai reiškia mokytojai klausė. Ir aš sakau, štai yra, tik tai ten nespėjau parodyti niekam to, nes buvo jau tarsi po laiko. Ten buvo tokios eilutės. Gyvenimas daina žiogelio į purvą krūvina suminta. 41-ąją Slomėneris. Ir, na, įsivaizduokit, kad mokinys nuėjo į tokį spektaklį, ar ne, pasiėmė programėlę šitą, pasižiūrėjo štai tą dvi eilį. Gal jis net nežino, kokią eilėraščią, bet štai Slomėneris pasakė, jis įsiminė, kaip aš įsiminė, o dabar užsirašiau, kad neužmirščiau pacituoti. Ir pavyzdžiui, rašo, na, apie kančią, apie karą, apie ką, pavyzdžiui, remiasi Balio Sruogos Dievų mišku. Tai labai populiaru dabar, ar ne, kadangi vienas iš septynių didžiųjų kūrinių, vienu ar kitų klasių analizuojamų. Ir gali tiesiog pabaigti jo pačios paskutinės rašinio eilutės, gali būti štai šitos, kadangi glaščiausiai, tai poetiškai, Slomėneris apie tai pasakė, gyvenimas daina iš žiogelio į purvą krovina suminti. Dar 41 metai prisiminti, arba tai buvo karo metų prieš tai parašyti. Viskas jis gali pabaigti šito dvieiliu, jis asociatyviai cituoja tą pačią temą, tiesiog paremė tą mintį, kurią visą laiką plėtojo, visai kitas poetas. Ir viskas. Ir tai pabaigos akcentas. Formų įvairovė. Formų įvairovė galima. Svarbu mintį. Bet jeigu mintis, bet ką tems, kad tik tai būtų asociatyvus citavimas, tai bus blogai. Tai žinoma. Dar norėjau paklausti jūsų visų, ar jums nėra susidaręs toks įspūdis ir iš mokytų klausimų, ir iš rašinių, kuriuos skaitėt, kad apskritai mokykloje itin didelis dėmesys skiriamas literatūrinių žinių kaupimui, bet mažai dėmesio skiriama būtent kalbos valdymo menui ir retorikai mokyti. Na, aš atsiprašau, kad aš iš karto, ko aš jau pasakysiu, jau dabar kaip kalbininkė į literato daržą, truputėlį.
100 rašinių ir ypač literatūriniai apie tą pačią. Ir prasideda, na, išmoko atmintinai, Salomėja Neris yra tokio, tokio amžiaus poetė, pabėgusi į Rusiją. Visų kaip vienas. Ir kitų irgi lygiai taip pat biografijos. Ir aš matau, kad kažkas pasakęs, kad taip reikia pradėti dalį, tada mokiniui ir man pačiai būtų labai sunku, kaip dabar tą biografiją susijęti su, o to, kaip reikia sakyti, apie tėvynės ilgesį. Ir aš matau, kad jam tas pabėgo į Rusiją, nieko nereiškia. Ir daugybė tokių, na, pradžių ir daugybė minčių šuolių, kuris iš karto žymi, kaip yra minties šuolis. Vadinasi, kartais truputėlį tos biografinės žinios, jos labai geros. Jeigu jis galbūt kitaip pradėtų nuo to, kad tėvynės meilė todėl, kad jai teko bėgti į Rusiją, bet ne, jis pradeda gražiu to sakiniu, kad ji yra tokia amžiaus poetė ir pabėgo į Rusiją. Man atrodo, čia pati literatūra pati galbūt čia nepadėta, čia yra iš kalbų apie literatūrą. Kokia? Ir turbūt tas retorikos ir kalbos valdymas turbūt susijęs su, su skaitimu. Tiesiogiai, skaitimu, gerų kūrinių, taip, skaitimu tiesiog. Ir su mąstymu, tai va, dabar kaip ir profesorius pasakė, tai jeigu pasakytų pirmiausia, tai kad štai koks svarbiausias dalykas, apie tėvynės ilgesį rašo, ar ne? Salomėja Nėris tiek ir tiek turėjo tokių kūrinių tėvynės ilgesio. Tai dėl ko? Dėl to, kad jie tos tėvynės neteko, kokiu būdu tos tėvynės neteko. Tai yra paprasčiausias dalykas, yra kabinimas vienos loginės minties po kitos. O dabar pirmiausia biografija, nu kas, ką to žinios duoda, tai toliau nebeįmanoma tokį startą, kaip sako, paėmus toliau bėgti, viskas. To jau atėjai, nepradėjęs pabaigai. Man atrodo, mes kalbam tada apie tą vis dėlto savarankiškumą, ar ne mokinio originalumą, kuris neatsiejamas turbūt nuo tiesioginio kažkokio sąlyčio su kūriniu. Ir tas, o kūrinį veriasi daug gerai išmerdė, iš esmės, ar ne? Ką tu išskirsi aktualesnio savo dabar, taip, kaip tu motyvuosi, kaip argumentuosi? Taip, žinoma, nes čia yra vaiko santykis su literatūros kūriniu, ne mūsų santykis. Taip. O tokio vat, tiesioginio santykio. Ir programoje parašyta, taip kaip sako Šerdinas Vengerai, programoje parašyta, kad jis išreiškia savo požiūrį. Tai va to požiūrio daugiausiai ir pasigendama. Tai ko gero galima apibendrinti, kad šitas normų pakeitimas, kurio visi labai bijo, ir skatina tai, kad mokinys išdrįstų savai išreikšti savo požiūrį. Tai čia tikrai nieko nesugriauna. Čia tai, ką pasakėme, atrodo, tarsi savaime aišku, viskas net yra programoje. Ir gerbiamoji Zita čia vis mums citavo ir viskas yra programoje. Tik tai kas atsitinka, kad mes gaunam tokius rašymus? Tikrai baimė, kad būsim įvertinti kaip nors netinkamai. O ko gero baimė vat ir valdo mus, ta bjaurioji baimė. Tiek mokytojus, tiek paskui perduodama tėvams, mokiniams. O paskui mokiniai stebimės, kad jie užaugę tampa dviveidžiais ir mus valdo dviveidžiai valdytojai. Na, tikėjomės dabar pasitaisys bent kiek reikalai, kadangi struktūra jau net vienu tašku, na, kaip leidžia mąstyti laisviau. Taip, aukščiausias balas turi būti už, ar ne, už tam tikras savybės, apie kurias mes kalbėjom. Taip. Originalumą ir už tas pastangas savarankiškai pamatyti. Ačiū labai jums. Ačiū jums. Ačiū jums. Viską jums.